Guess who's back? Labas rytas. Na ką, išaušo kiekvieną dieną, važiuosim. Atrodo visi patenkinti. Nors jie gyvenam prie pat, bet irgi, kaip supratau, senokai matė pingvinus, tai vis ir leikam. Pepės Raptorius. Nu jo, čia dar didesnė ratų nei Hiluxo. Nu, bent platesni, man atrodo. Dėl aukščių, nežinau. Jau neblogai gyvena čiliečiai. Bet važiuosim vis tiek su maniškė. Ane? You're sitting in the back? Huh? Huh? Ronko? Ronko. Ronko? Dog. Ronko. Woo! Yeah, there is. Some safety. Right. Everyone around us seem to know. Šiaip yra šansų pamatyti ir banginių. Neaišku kiek, bet būtų awesome, awesome. Nesu matęs banginio gyvai. Nu, čia švynas tikrai niekad neraščiau. Stop. Creo que es por esta para allá abajo, no? Sí, de aquí voy. Turn the left. Nos pasaremos. El capital walk with this new line. Perfect. Yeah? Yeah. Jo. Turizmas tiesiog klesti. Čia turizmas klesti. Yeah, Condore. Hola, jóvenes. Hola, ¿cómo están? Andamos en búsqueda, tío, de alguien que vaya a la linda, que andamos con... Ahora, ¿negativo? No se puede. Está cerrado por lo que estamos viendo hoy en día, por la pandemia, así que no... Mala, mala. Y si pasamos a fase 3, empieza el turismo a todo ritmo. Pero bueno. Vamos, aquí son 10, 12 minutos. Quería no si andábamos movilizando. Son cototos los lenguados que salen acá, ¿no? ¿Ah? Sí. Son cototos los lenguados que salen acá, ¿no? Yo pillo, el más grande que he pillado. Ahí está el número. This is the company, number? Number, sí. Number. Yes. Ok. Llama al hombre, el tiro, en una guerra. También podría hacer un... Ya. Gracias. Okay, chao. Muchas gracias. Ya que tenés cuídense. Chido, gracias. Vale, compa. Žodžiu, tokia situacija, kad iš šenais neplaukė valtis, covidas, žodžiu, viskas uždaryta, bet iš kito porto, kito uosto galima išplaukti. Tai va tik, ką mums čia suskambino, suderino valtelę, važiuosim į kitą uostą ir kaip ir bus ok. Tai čia va šitoj sala pingvinų, tenais pingvinai laikosi, žodžiu, salose. Tai žodžiu, kadangi... Yeah. Yeah, I see. Mes
mes negalėjom išplaukti dėl to, kad čia yra kitas regionas, o kitas uostamiestis yra kitam regione ir tas regionas yra saugesniai zonoj, automatiškai daugiau atlaisvinta viskas ir todėl mes galėsim iš ten išplaukti, bet vis tiek nesąmonė, ar iš čianais ar iš ten, vis tiek plauksim į vandenyną, nu bet yra zonos ir viskas ir tu nieko negali padaryti. Kaimelį toksai, gan vargšiukas, na, bet nėra ko tikėtis, čia mes dykumoj ir prie vandenyno, tai tos infrastruktūros kažkokios ir nelabai yra. Nu, bet ką, bandysim tada plaukti, galiausiai. Amigos, with the snacks! Yo! Sale 30 pence por persona, porque es por bote, hasta 8 personas son 120. 30 tūkstančių žmogui, nu, kitaip tariant, 120 tūkstančių peso kainuoja visa valtis. Tai čia, ką žinau, koks 140 eurų. Bet kadangi mes tik keturiesi, tai tą sumą dalinam iš keturių. Kažkas gausis, nu, 30 tūkstančių peso žmogui, jo. Tai čia toksai gal 35-37 eurai žmogui. Sakė, vakar buvo šitų banginių, matėsi banginiai, o sakė, šiandien 50-50 pamatyti. Oh, some energy. Energy. Par swing. Nu va, mūsų valtelė, būsim VIP-ai. Keturi žmonės ir kapitonas. Neblogai. Ai, nors ne, gal va tas dar vyrukas plauks. Asiento, listo, listo. Muchas gracias. Adiós. Con asiento vino para atrás. Titanic. Aquí puedes llegar, que vino para mojar. Ah, con chalalada. ¿Más atrás? Sí, bueno, vamos a mojar. Sí, ahí. Ahí está. Right. Let's go, let's go, let's go! Pew, pew, pew! Woo, woo, woo! Yeah. Wow.
Yeah. Yeah. No, man. Ahí está, mira, ahí está la arena. Žinais, banginių sakais. Have you ever been... See it? Never. Nada, nunca. Esta es la segunda ballena más grande. This wheel is the second bigger wheel. In Pacific? No, and then blue... Čia vienas įdomiausias dalykas, ko man teko daryti, tai banginių stebėjimas ir ieškojimas, jų nes visą laiką žiūri į visas pusės ir visi žiūri ir visi ieško, nes jie įkvėpė ir maždaug per 10-15, nu apie 10 minučių panerė, tada tu ieškai, kur jisai vėl išnirs, eina savo, žiauriai įdomu. Sniper! Kai geras! Jūros liūtai. Pliuškenasi, panašu, kad vienas atplaukė. Tikisi žuvytės. Ai, va, matau. Čia nes būtų fain atplaukti su baidare. Ten mažiukas, toksai pingviniukas stovi. O, per vizariuką. Bet gal priplauksim daugiau jų. Amigos! Amigos! Kaip ir Afrikoje. Nuo mažiukų iki didelių. Šitas toks kaip liūtas atrodo iš jūsų. O, dičkis. Geras. Jo.
Jo, kvapas tai grinai primena kaip keliau Namibijai, tai identiškai, aš prie jų tik tais palei juos vaikščiau tuo metu. Smarvė nebloga. Bet va, visi susidomėjo, kas čia atplaukė. Nu gerai, ką, laikas iškoti pingvinų. Kol kas tik vieną tolumoj pamatėm. Sakė, šiuo metu sudėtinga pamatyti pingvinų. Nes dabar kaip ir tas sezonas, kai jie yra po vandeniu. O kitą sezoną jie išlenda ir keičia kailį. Tai... Čia klausimas, kiek tą vieną pamačiau, tokį mažylį tupinti. Labai sunku buvo nufilmuoti. Nu va, pelikanai atskridė iš Dunojaus deltos. Pato, jėgau. Jo, visų gražumų. Bet jie toksai... Labai jaučiasi, kad priplaukėm prie tiesiog jų civilizacijos, jų vietovės ir čia jų gyvenimas verda. O mes tokie visiškai, visiškai svetimi padarai. Pingvin, pingvin! Pingvin? Yeah! Asi! Pingvin! Juhu! Linkėjimai Renaldai! Žinau, kad norėtum duoti jam high five, bet dėja. Galiu tik nufilmuoti. O, jis irgi kopia į kalnus. Vulkano! O, vienas tarp pelikanų. Climbing to volcanoes. Restroom. Toilet. Mažyliai ten irgi. Pingvin. Yeah, I see. Hi. Sí. Yeah, yeah. Va, daugiau pingvino. Va, tenais bėgioja. Ar jis balavo, va? Ką ten veikia? How did they get there? Mano, ar jis balavo arriba. Yeah, they're climbing to volcano. Gerai. Wow. Čia brigada mūsų užpuolė. Va, ten viršui pingvinai šuoliuoja, nežinau, kiek matos per kamerą. Migruoja. Oi, va, rakita el grupo. They quite scary, penguins. Yeah. They scary. Nu va, stovi du. Draugeliai irgi. Nu jo, čia net ir norint išsilaipint. Šitoje salelėje būtų truputį komplikuota, nes, nu ką, visur akmenys.
tai kažkokio ypatingo papildymio nėra prisišvartuoti šitoje valtelėje. Pingvinėliai. Ai ne, klydau. Visgi yra uostelis toksai nedidelis, bet sakė čia nais tik tais dėl švyturio. Bet turbūt neleis įsilaipinti jame. Kormoranai tyko, laukia arba virškina. Sakė, yra kita rūšis ruonių, jūros liūtų, australietiška kažkokia. O, mamo, aš valgyt noriu. Jo. Viškai kitokie. Sakė, kad šita išvyka, šita safaris buvo išimtis, nes šiaip šiandien uždarytas yra uostas dėl oro. Bet nežinau, dėl ko uždaryti, vėjas tikrai neblogas. Bangos jos, nu kaip, yra, bet jos ilgos. Ir tas aukštis tų bangų taip nesijaučia, kai varai su tokia valtim. Tai nežinau, dėl ko uždarė, vėjas taip pat ne per didžiausias. Tu prasme, vėlė ramiai plazdena. Nežinau, kodėl jie uždarė uostą, bet... Sakė, mūsų turas buvo išimtis. Nu, žodžiu, pasisekė mums. Nu, važiavom namo. Ir bum. Alpakos. Dar prie banginio. Į tą pačią temą. Geras. Dabar ramiai galiu nufilmuoti, nes tik kartą mačiau, kaip bėgo pro kelią, tai... su drebančia kamera. Gerai. Čiau. Štai, viskas, toksai vaizdas gavosi šiandien, kad ieškojom pingvinų, radom banginius. Tikrai labai nenusivyliau, ta prasme, pamatėm ir pingvinų, žinoma, labai nedaug ir toli, nepavyko taip arti. Nu, bet yra kaip yra, čia visgi gamta, ne mes diktuojam visas taisyklės, tai grįžom, sėkmingai, išsiskirstėm, ta prasme, Janis dabar... Išvarė treniruoti savo komandas, nes kažkas klausė, iš kur šitie visi medaliai ir taurės. Tai Janis yra treneris, tiek vyrukų, tiek merginų komandų krepšinio. Tai treneriukas, o
Krisas tai yra menininkas ir daro visas iliustracijas, daro tatu. Ir dirba su savo vyresniuoju broliu. Tai va, taip sukasi šeiminėlė. Mane dabar paliko vieną. Sakau, gerai, aš montuoju vlogelį. Ir dabar tik užsibukinau kambariuką, ne kambariuką, visą butą pasiėmiau. Nes iš tiesų labai įvairiai, arba jėmi už 15 eurų, arba jėmi už kokius 27-28 eurus. Ir tokia realiai du pasirinkimai. Ne tai, kad du pasirinkimai, daug pasirinkimų, bet arba tokie po 15, po 15, arba po link 30. Bet tas 15, tai ten vos ne tokį bendrabutį gauni, kur gali vos negyventi su svetimu žmogum. Nu, tai nelabai. Tai pasiėmiau butą, dienai, viena diena para 28 eurai, jei neklystu, Santiago, tai nuo rytojaus, nes visgi pasižiūrėjom, čia nais grįžau, dabar važiuoti Santiago ir ten būti naktį, irgi nesąmonė, iš tiesų joksai savininkas nelabai naktį priema ir svečių, tai šiandien yra 10, tai rytoj 11 diena bus, tai ryte išvažiuoju, būsiu ant pietų, Santiago ir nuo 11 iki 14. Tai va, tai tas dalykas kaip ir ok. Nu, nežinau, dar negavau žinutės iš savininko, nors parašiau. Turėtų atrašyti, manau, artimiausiu metu. Arba ir to anksti ryte. Tai tas dalykas ir dar bilietų man neatsiunčia. Nežinau, toksai. Biški pasmetęs. Bet kokiu atveju grįžiu Santiago, iš karto išsivalau mašiną, išsiplaunu mašiną, visus rūbus, įrangą, visą savo mantą susirenku į tašę, susikraunu, susipakuoju ir tada lieka COVID testą užsiregistruoti, bet gerai tai, kad į namus ateina ir padaro tau COVID testą ir atsiunčia, tai tas patogu. Ir kitas dalykas, nu, lauktuvės supirkti, nu ir viskas, ir tada toksai laukimas bus. Gal dar nukels man tą skrydį, gal neįsivaizduoju. Tai jeigu ką bandysiu su buto šeimininku tartis, kad nu, dar keliom dienom pratestų man tą nuomą. Aišku, galiu ir palapinį gyvent kažkur, bet automobilį reikės gražinti. O paskui jau su taksu į oro uostą. Tai tokie reikaliukai. Jo, turbūt reikėtų gal automobilį net gražinti 13 dieną, kad jau 14 dieną jau ramiai iš buto šeimininkui paduodu raktelius, įsikviečiu Uberį ir nuo ryto į oro uostą. Nu, tai čia idealiausia atveju, jeigu viską man tą skrydį patvirtins, bet kol kas dar mano paštas tuščias. Ne tik paštas, bet ir prisijungimas prie tickets LT irgi tenais requesting, waiting. Tai taip labai įdomiai. Nors aš su tickets LT bendrauju per messengerį ir jie man sako, viskas ok, čia turi atsiųsti, laukit, checkinkit savo gmailą. Ne paskirą tickets LT, o gmailą. Gerai, sakau. Rytoj atsisveikinu su Hebrytė, o šiandien atsisveikinu su jumis. Bet tik tai šiandien. Ir to vėl pasisveikinsim. Ir nepamirškit prenumeruot. Jo. Grįšim į Lietuvą. Kažkaip. Kažkada. Čiau. Ai, ten yra, ai, ten yra. Čia nais banginių takais.